o dabar scenoje matysime grupę iš Utenos RPG. Vakaras visi. Malonu būti čianais, malonu matyti tiek daug šaunių veidų, linksmų. Esam grupė RPG, esam iš Utenos. Ir šiandien jums pagrosim du kūrinius. Tai vat, ačiū labai rengėjom už tokį renginį. Tikrai labai šaunus ir tikrai smagu groti, nei tik būti kartu vat, su visais muzikantais ir bendrauti kartu visiems. Tai va, gerai, pirmas mūsų kūrinys. Jeigu galima, būgnams vokalą daugiau. Сидедамас у крашта, нучурусь бутес, бери ты гад ушел, лапу гаранка иштес, и половини кари ведренка лики мостунга, посекдама без крашта, ну тишь дома и дубна, попуздама и что опять уж на том окне, и дедама без вони, кровь погарки сыном. Metafora, aš tučiai pečiais tikiu, kad pasikeis, kad viskas, ko tikiu, ateis be pastangų. Labdamas gražus rytovs, viskas mo ir pavoju, kupinu šimtų svajonių, nors nieko neaukoju, saugoju aš viltį, vaisių paukščių pakilti, būkim palisovę į prarastą rytojų. Я норю до покая.